Tai tuomet kviesčiau kitą pranešėją iš GREN Klaipėdos, vadovą Tomą Danylą, apie skaitmeninį dvynį kogeneracinėje jėgainėje. Labą dieną. Labą dieną. Tai gerai, tikiuosi dar nepavargę visi. Tai pabandysiu papasakoti apie bendrai GREN įmonę ir konkrečiau apie GREN Klaipėdą, kur esam įsirengę skaitmeninio dvynio projektą, kuris mums padeda valdyti jėgainę. Tai pradėsiu nuo, kas mes esame GREN. Tai Šiaurės Europos žaliosios energetikos bendrovė, paskirtis mūsų kurti energiją ateičiai, teikiame tvarius sprendimus centralizuotų šilumos tiekimo srityje, šiek tiek dar taip pat ir šaldymo srityje. Tai taip atrodo mūsų plėtra nuo 2022 metų. Tai mes pramonės energetikos paslaugų tiekimas įmonėms, plyno lauko investicijų paieška, plėtra vidaus rinkoje, tarptautinė plėtra ir augimą užtikrinantis veiklos meistriškumas. Tai mūsų įmonės, kaip matom, yra Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje ir Jungtinėje karalystėje, taip pat Suomijoje yra nedidelė dalis. Tai bendrai mes turim 450 darbuotojų, mūsų klientai apie 36 000, business to business ir business to client. Tai šilumos pardavimas sudaro apie 2200 gigavatvalandžių, šilumos 1250, elektros pardavime 850 gigavatvalandžių, elektrinė galia 130 megavatų, taip pat apie 630 km centralizuoto šilumos tinklo ir 15 km centralizuoto šalčio tiekimo tinklo. Kuras sudaro apie 90% atsinaujinantis ištekliai, biokuras atliekos apie 10% neatsinaujinantis, tai yra atliekos, dujos ir durpės. Tai toliau pereikim konkrečiai prie GREN Lietuvoje. Tai GREN Lietuva pagrindinė įmonė, atsakinga už Lietuvos įmonių valdymą ir gamtinių dujų skirstymą bei tiekimą veiklos Joniškyje. Taip pat GREN yra Trakuose, tai šilumos gamyba ir tiekimas vartotojams, Visagine, Karklų katilinė šilumos gamyba iš biokuro, GREN Švenčionys 50% GREN šilumos gamyba ir tiekimas rajono vartotojams, apie 20% Klaipėdos energijos akcijų GREN priklauso, taip pat GREN Klaipėda, šilumos gamyba ir elektros iš pramoninio ir komunalinio atliekų. Kauno kogeneracinė jėgainė taip pat 49%, GREN Joniškis šilumos gamyba ir tiekimas vartotojams. Vilniuje yra GREN Tech įmonė ir GREN Akmenė, taip pat šilumos gamyba ir tiekimas. Tai toliau pereikim prie GREN Klaipėda, kur šiuo metu ir esu. Tai GREN Klaipėda taip pat priklauso 5% Klaipėdos energijos akcijų, sudaro GREN Klaipėda. Tai projekto vertė buvo 130 milijonų eurų, šiluminis galingumas yra 65 megavatai, papildomai atgaunam 20 megavatų šilumos iš dūmų kondensatoriaus šaltuoju laikotarpiu, kai padidėjo miesto šilumos poreikis, ir 20 megavatų garo turbina, 20 megavatų generatorius. Per metus pagaminam 400 gigavatvalandžių
GWh šilumos ir 140 GWh elektros energijos. Ir metinio poreikio Klaipėdoj šilumos pagaminam 50% per šildymo sezoną ir vasaros metu karšto vandens tiekimui. Taip atrodo Gren Klaipėda. Mes esame įsikūrę Klaipėdos laisvoje ekonominėje zonoje. Tai čia pagrindinis pastatas yra atliekų deginimo katilas, yra 50 metrų aukščio, kuriame vyksta pagrindinis atliekų degimas, kuro priėmimo patalpa, garo turbinos pastatas, dūmų valymo sistema. Ir čia toliau susijungia esam vamzdynais su Klaipėdos centralizuotų šilumos tinklu. Tai taip atrodom iš aukštai nuotraukoje. Taip, toliau iš 1 tonos atliekų galim pagaminti šilumos vidutiniam 60 kvadratų butui, kurios pakaktų mėnesiui, ir dar taip pat 2/3 energijos pagaminama yra elektros. Tai viena lemputė 100 vatų degtų 6000 valandų. Tai pas mūsų per valandą yra sudeginama apie 35 tonas atliekų. Tai įsivaizdavimui vienas vilkikas atveža apie 20 tonų, tai apie pusantro vilkiko per valandą sudeginama atliekų toks kiekis. Per metus tai sudaro apie 256 tūkstančiai tonų. Ir taip, toliau pereikim prie skaitmeninio dvynio. Tai skaitmeninis dvynys atsirado mūsų jėgainėje, pradėjo 2022 metais projektą su Energy Advice kompanija. Turim apie 14 tūkstančių įrenginių vienetų ir apie 7200 matavimo taškų iš paskirstyto valdymo sistemos. Čia matom operatyvinio valdymo pultą, iš kurio valdoma visa jėgainė 24 valandas per parą. Tai pradžia buvo 23 metais skaitmeninio dvynio. Vyko pirminė proceso analizė ir duomenų peržiūra, brėžinių parengimas, išanalizavimas procesų, Gren Klaipėdo kolektyvo žinios. Ir spalio mėnesį turėjom jau pirmą versiją skaitmeninio dvynio, kuri nuolatos tobulinama. Tai čia matom vieną iš sistemos langų, čia garo turbinos langas su šilumokaičiais, garo tiekimo vamzdynais. Tai pilkuose langeliuose matome matuojamus parametrus, o geltoni yra skaitmeninio dvynio išskaičiuoti pagal formulės parametrai. Tai kaip tai atsispindi pačioje jėgainėje. Tai čia matom pagrindinės jėgainės pagrindinius parametrus. Čia labiau svečiam, kurie ateina į jėgainę. Tai čia katilas, dūmų valymo sistema, online parametrai, elektros šilumos gamybos, emisijų matavimai. Tai dabar apžvelkim dūmų valymo sistemą. Tai dūmų valymai naudojami rankoviniai filtrai, pusiau sauso tipo valymo technologija, pašalinti teršalam, H-chlor, VHF ir sieros pašalinimui, dioksinų ir sunkiųjų metalų pašalinimui, kietųjų dalelių filtravimas ir taip pat yra dūmų kondensatorius, kur atgaunama 20 MW papildomai šilumos. Tai čia matom
emisijas procentais, 100% yra leidžiama reikšmė. Tai čia matom vidutinės metų reikšmės atitinkamų emisijų. Taip pat dioksinų ir furanų, kurie atliekami periodiškai matavimai, kurie nėra matuojami online būdu, o paėmus mėginius ir tyriami laboratorijoje. Tai skaitmeninis dvynys dūmų valyme mums padeda tokiais vienas iš tokių išankstinio informavimo sprendimas. Čia matom emisijas kiekvieną, kuri matuojama, momentinės reikšmės, taip pat pusvalandinės reikšmės ir paros vidurkiai pagal nustatytus parametrus atitinkamai kiekvieno, o šalia langelėje turime planuojamą estimation, tarkim, pusvalandžio pagal einamus tuometinius parametrus išmetimų, kokie bus pusvalandiniai ir kokie bus pariniai emisijų skaičiai. Tai jeigu sistema mato, kad kažkuris parametras ar parinis ar pusvalandinis jau galėtų būti viršijimas pagal šiuo metu esantį parametrą, tai sistema išsiunčia atsakingiam žmonėms pranešimus ir taip galima geriau reaguoti ir padaryti kažkokius papildomus sprendimus, jeigu kažkas reikalinga. Tai toks papildomas dar informavimas yra. Tai prieš tai turėjom tokį, čia matom rankovinio filtro, yra dvi lygiagrečios linijos rankovinių filtrų A ir B, per kurias dūmai iš katilo patenka į rankovinius filtrus, kur vyksta dūmų valymas. Filtrai yra nupurtomi periodiškai suspaustu oru. Tai čia matom A ir B liniją, iki skaitmeninio dvynio turėjom tokius stebėjimus, tai kaip matom nėra labai patogu stebėti, kaip čia linijos ar vienodai dirba, ar jų pakankamai atrodo neišsiskiriantis parametrai abiejų linijų. Taip atrodo tie patys parametrai skaitmeninio dvynio sistemoje. Čia matom A ir B liniją dūmų valymo ir per vidurį matom, kad, tarkim, nupurtimas rankovinių filtrų turėtų būti abiejų linijų apie 50% pasiskirstimas. Tai iki šitos vietos taip ir vyko panašiai. Čia skaitmeninio dvynys puikiai parodo, kaip viena linija pradėjo nupurtimų skaičių didinti, kitą mažinti. Ir taip žymiai geriau matom ir galim reaguoti, kad įvyko kažkoksai, čia kaip tarkim buvo vieno ar kelių vožtuvų sugedimas, kuris tiesiog neefektyviai nupurtydavo dalį rankovių, tai galim iš karto tą pastebėti ir reaguoti į tai. Tai taip pat čia matom kartais, o čia matom procentais tą patį. Toliau pats yra dūmų valyme naudojamų kalkės ir dūmų srautas. Čia sudėtos prieš skaitmeninio dvynio, stebėdavom tokius trendus. Tai irgi nėra labai patogu, kaip matom, daug visokių linijų ir reikia gan atidžiai ir daug laiko išanalizuoti visą procesą ir tai užtrunka. Skaitmeninis dvynys visą tai atvaizduoja kalcio oksido teorinių reitio, kalkių sąnaudos teršalų kiekiai dūmų valymo sistemoje, tai puikiai matom tada ir daug patogiau tą atvaizdavimą matyti ir įvertinti, ar reikia kažkokių
parametrų pakeitimų. Ir čia matom raudonų etapai, linijų, skirtingi kalkių tiekėjai. Pagal tai galim pasilyginti kalkių efektyvumą pagal sunaudojimą atitinkamam teršalų kiekiui, kalkių kiekį išvalyti. Tai parodo, kaip efektyviai sunaudojamos kalkės dūmų valyme ir kaip efektyviai veikia sistema. Kita dalis tai yra SNCR sistema, kuri naudojama azoto oksidų mažinimui katile. Tai azoto oksidų valymas vyksta dozuojant amoniakinį vandenį į degimo į katilo liepsną, kur vyksta degimas. Tai efektyviausiai procesas vyksta, jei dozuojama tarp 850 1050 laipsnių temperatūrą. Įvyksta geriausia reakcija. Tai priklauso, yra 3 išpurškimo lygiai purkštukų, priklausomai nuo aukščio ir liepsnos temperatūros yra perjungiami 3 lygiai išpurškimo amoniakinio vandens. Tai skaitmeninis dvynys mums padeda įvertinti, kur vyksta efektyviausiai reakcija ir kurį lygį efektyviausia yra įpurškinėti amoniakinį vandenį. Dūmų temperatūra yra matuojama ne pačioje liepsnoje, o katilo lubose. Tai pagal formulės skaitmeninis dvynys kiekviename iš 3 lygių išskaičiuoja pagal lubų temperatūrą liepsnoje esančią temperatūrą. Čia, kaip matome, geltonai yra skaičiuotinos temperatūros. Ir oranžinis tai yra 3 lygio temperatūra trendas, o žalis yra 2 lygio išpurškimo temperatūros, o mėlynai matom amoniakinio vandens srautą. Tai atitinkamai perjungus čia į kitą lygį pagal jau temperatūrą efektyviausiai matom, kad amoniakinio vandens kiekis sumažinti azoto oksidus iki reikiamo kiekio stipriai sumažėja, purškiant į tam tikrą zoną, kuri yra reikalinga. Taip pat yra katilo priežiūra vykdoma valant katilo paviršius nuo užsiteršimų darbo metu. Tai 1, 2 ėjo katilas turi iš vis 4 ėjas. Tai 1 ėjai ir 2 yra valymas vandeniu, vadinamas precleaning sistema, kai žarna su vandeniu ir purkštuku leidžiasi į katilą, purkšdama ant katilo ekrano vandenį, tai pašalindama, čia matom katilo ekraną ir pašalindama apnašas nuo katilo ekranų. O 3, 4 ėją turim su perkaitintuvais ir ekonomizeriais, kur yra daug gyvatukų ir vandens žarna negalėtų patekti, tai ten turim garo purkštukus, kurie važiuoja purkšdamas 12 barų slėgio garą aplink vamzdelius. Tai atitinkamai turim įsivertinti periodiškai. Ar matot skaidres? Atsiprašau, mums skaidrės dingo. Jo, kažkas pasakė, ačiū. Pabandysiu iš naujo pasidalinti. Ar dabar gerai? Taip, dabar matome skaidres. Nežinau, nuo kur nematėt. Gerai, taip pabaigim tęsti nuo katilo paviršių valymo. Taip, tai prieš tai visus šitus valymus darydavom
per kaitintuvą economizerį per kiekvieną sekciją, matuojant slėgio perkryčius. Tai atrodė maždaug taip, stebėdavom slėgio perkryčius ir pagal tai įvertindavom, ar reikia ar nereikia daryti valymus. Tai irgi nėra labai patogu ir informatyvu. Tai matom čia pro liuką žiūrint, kaip yra apsiteršę per kaitintuvai, kiek apaugusių yra nuosėdų. Tai čia yra prieš valymą stebint slėgio perkryčius per atitinkamas per kaitintuvų sekcijas. O jau dešinėje pusėje matom, kaip pagerėjo valymo efektyvumas, naudojant skaitmeninio dvynio šilumos laidumo skaičiavimą per atitinkamas per kaitintuvų sekcijas. Tai ir darant valymus, tai taip atrodo vieno iš per kaitintuvų sekcijų šilumos laidumai. Čia yra po kiekvieno valymo su garo purkštukais. Kaip matom, kaip pagerėja šilumos perdavimas. Bet per tam tikrą laiką ateina momentas, kai tas efektyvumas taip nebegerėja, darant valymus garu. Tai būna atliekamas vadinamas bank cleaningas, kai veikiant katilui, atidarius liuką, sprogdinimo dujomis specialiomis yra vykdomas sprogdinimas apnašų pačiame katile atitinkamuose per kaitintuvų ar economizerių sekcijose. Tai šitas būdas duoda, kaip matom, daug didesnį efektyvumą. Toliau perinkim skaitmeninio dvynio, kaip jis pasitarnauja pas mus gamybos planavime. Tai atliekų tvarkymo kaina daugiausia sudaro ATL vadinami teršalų mokesčiai ir CO2 mokestis, kaštai, lakiųjų pelenų tvarkymas, šlako tvarkymas, kalkės reikalingos dūmų valymo sistemai, vandens sąnaudos, transporto išlaidos. Tai daug visokių sueina duomenų. Taip pat, kaip matom, ATL leidimų kainos, kurios nuolat keičiasi ir tas pastoviai yra gamybos planavime stebėti reikalinga. Toliau energijos kaina elektros biržoje, kuri nuolat keičiasi. Tai taip pat būtų gan sudėtinga kiekvieną valandą, dabar kas 15 minučių stebėti žmogui ir analizuoti. Taip pat skaitmeninis dvynys mums padeda įvertinti šilumos poreikį Klaipėdos miestui atitinkamai pagal lauko temperatūrą ir šilumos aukciono rezultatus. Jis pastoviai stebi savo praeities prognozes ir pasitaisos, kaip galima sakyti, save moko, tarkim, šventinės dienas atpažįsta ir taip suplanuoja į priekį būsimą šilumos poreikį tai dienai pavalandžiui. Taip pat optimalų gamybos režimą jisai patarė, koks turėtų būti katilo apkrovimas, įvertinus elektros kainą biržoje tuo metu. Kaip ir minėjau, ATL šilumos kaina, elektros kaina. Tai čia, tarkim, yra rekomendacijos jo parodytos punktyriniam linijam, kad susimažinti katilo apkrovimą ar dirbti pilnu pajėgumu, priklausomai nuo šilumos poreikis, ar reikalingas į miestą ir ar kartais būna ir minusinė elektros kaina, ar labai maža, tai pastoviai vertina kaštus ir parenka, rekomenduoja optimalų darbo režimą.
Aišku, ten ne visada, kaip matom, yra atsižvelgiama, nes ten nukrauti katilą valandai ar pusantros, tai nėra efektyvu ir jeigu tai yra ilgesnį laiko tarpai, tada taip. Čia matom elektros gamybos ir pardavimo grafikus. Taip pat įvertinant tuometinės kainas. Tai kad įvertinti viską, tai mes turim daug gauti informacijos iš kuro, iš kur emisijos, iš proceso valdymo sistemos signalai, kainos iš elektros biržos, Nord Pool, šilumos aukcionas. Tai viską tai ir iš kitų internetinių puslapių visą tai buvo kaupiama Exceliuose ir analizuojama. Tai iš skirtingų šaltinių tas buvo gan sudėtinga daryti. Tai skaitmeninis dvynys atlieka tą funkciją ir surenka tą informaciją iš skirtingų šaltinių, jis ją išanalizuoja. Tai kaip pavyzdys turim rytinius gamybinius susirinkimus, kur apžvelgiam šilumos tiekimą, išmetimus, kitus parametrus. Tai prieš tai kiekvieną rytą pamainų vadovai nusiskaitydavo Excelio failus, išsisaugodavo per rytinius susirinkimus, rodydavo, tai irgi gan laiko užtrukdavo visas tas ataskaitas pasiruošti. Tai dabar kiekvieną rytą pamainų vadovai gauna į paštą tas ataskaitas, jau PDF failė, nebe Excel'yje, kur viskas yra suplanuotas kiekis, pagamintas kiekis, elektros, šilumos, pamainų, kas dirbo, suprognozuoti, kokie kiekiai buvo, kokie pagaminti. Tai visą tai padaro skaitmeninis dvynys. Be papildomo įsikišimo užtenka dabar tik tai parodyti per ekraną ataskaitas. Taip pat visos jėgainės darbą online galima matyti iš bet kurios prisijungimo, kur yra internetas vietos, net ir iš automobilio. Tai taip sumažinama daug darbo ir Excelio darbo, taip pat elektros planavimas pagal blok bidus. Tai tas irgi užtrunka gan laiko suplanuoti, nes pardavinėjama kaina ne vis atitinkamais blokais, atitinkamam valandom pagal blok bidus. Taip pat čia matom, kad visa tai buvo skaičiuojama Excel'yje prieš tai ir renkama daug informacijos. Šiuo metu gamybos online kaštus, kainas elektros galima stebėti šilumos ir atliekų sudeginamą kiekį ir išlaidas kiekvieną valandą skaitmeniniam dvynyje, kuris pats surenka informaciją ir pateikia suskaičiuotus rezultatus. Tai privalumai ir iššūkiai buvo tokie. Privalumai, kad vartotojų skaičius neribojamas, pasiekiama iš bet kurios vietos, yra Python kalba parašytas modelis, atviras ir redaguojamas GRAN. Taip pat galima išplėsti naujomis funkcijomis. Iššūkiai buvo GRAN kolektyvo įsitraukimas, nes įmonė, kuri darė skaitmeninį dvynį, turėjo informacijos apie nemažai biokuro katilus, o atliekų deginimo srityje tai jam buvo irgi čia pirmas projektas. Tai ir reikalingos GRAN kolektyvo žinios buvo. Tai gan skiriasi, nors atrodo gal panašu į biokurą, bet atliekų deginimas turi savus niuansus ir specifiką. Taip pat
atliekų duomenų perdavimo kokybė. Tai kaip ir tiek, ką norėjau pasakyti iš pristatymo. Gal turite klausimų? Ačiū, Tomai, kad galima panaudoti ir tokias technologijas. Ir taip pat perskaitysiu iš karto vieną klausimą iš pokalbio ekrano. Tai yra, kiek dažnai naudojate aušikles jėgainėje? Ar nesvarstėte investuoti į akumuliacinę šilumos talpą, kad šilumos neišmesti į aplinką? Aušiklės naudojame praktiškai visą nešildymo sezoną, nes miestui poreikis nėra toksai Klaipėdos, kiek mes pagaminam šilumos, o šiluma, kaip žinia, susidaro gaminant elektrą kaip antrinis produktas, tai pilnai apkrovus elektros gamybą, nes prioritetas yra atliekų deginimas, tvarkymas ir šiluma susidaro jau kiek susidaro tada po elektros gamybos, tai žiemos metu visa šiluma panaudojama į Klaipėdos miesto šilumos tinklus, o vasaros metu tai dalis, kiek nereikia Klaipėdos miestui karšto vandens ruošimui, tai patenka į aušikles. O šitas akumuliacinė talpa tai neišspręstų mūsų, nes mes perteklių turim, nakties metu vis tiek nereiktų tokio poreikio iš akumuliacinės talpos, nes apkrovimas mūsų, kaip ir sakykime, 100% visą parą. Tai nėra tokio momento, kad kai reikia daugiau energijos, mes miestui pateikiam iš aušiklių, o akumuliacinės talpos tiesiog nebūtų kada išnaudoti. Ir Natalija, galite jūs taip pat paklausti iš karto pati? Ačiū. Mano klausimas Tomui apie sinchronizavimą ir biržą dujų. Čia jūs apie seną dar biržą kalbat, ar apie tą, kuri nuo rugsėjo dabar bus? Apie elektros gal biržą? Taip. Ar jūsų tą naują biržą turi sinchronizaciją? Apie 15 minučių kalbat apmokestinimą. Šiaip elektrą mes visą laiką parduodam į elektros biržą ir turėjom kiekvieną valandą pagal biržos kainą skirtingas kainas. Pagal tokias kainas supirkinėja į biržą mūsų elektrą. Tai mes elektrą parduodam į elektros biržą. Tai kaina priklauso nuo elektros biržos, tuo metu kainos. Kiekvieną valandą skirtinga buvo. O nuo spalio 1 bus 15 minučių jau kainos, nebe valandinis. Bet ta nauja birža, kuri dabar nuo rugsėjo ar nuo spalio, tai jums reikės kažkokius atnaujinimus daryti, ar jūs jau, kaip ir tas jūsų įrankis, dirbs gerai? Atnaujinimai ten jau tiesiog jisai gaus duomenis kas 15 minučių, kai gaudavo kas valandą. Tie atnaujinimai taip pastoviai vyksta, jeigu kažko reikia, arba matom kažkokį poreikį dar kažką prisidėti, arba Grand Klaipėda operatyvinis ar kitas personalas turi kažkokį poreikį stebėjimų, ar taip pat mechanikų padalinys turi atskirą langą, kur stebi ir tam tikrų įrenginių vibracijas surinkinėja ir kaupia. Tai panaudojimas gan platus, tai čia ne visą panaudojimą gal spėjau apžvelgti, bet ir aptarnavime, maintenance ir operatyviniam valdyme yra panaudojama. Tai ne tik stebėti operatyviniam personalui, bet ir kiti padaliniai tą naudoja skaitmeninį dvynį. Ačiū, Tomai. Ar turime dar klausimų? Taip, dėkui dar kartelį.